Gulbių ežeras. Gyveno kartą princas, svajojantis vesti žveilės. Deja, jam pritrūko laiko. Jis turėjo išsirinkti sužadėtinę per savo 20-mečio puotą. Po tos išvakarėse princas Zigfridas išvydo skrendančią nuostabią gulbę. Užburtas jos grožio, nusekė ją iki ežero, o tada paukščio plunksnos nukrito ir vietoj gulbės pasirodė baltų plunksnų suknia apsitaisiusi jauna šokėja. Nebijokite, princui paaiškino mergina. Mano vardas Odetė. Raganius, už kurio nesutikau tekėti, užbūrė mane ir pavertė gulbę visam gyvenimui. Tik saulei nusileidus tampu žmogumi. Zigfridas ir Odetė iš pirmo žvilgsnio vienas kitą stipriai pamilo. Princas maldavo gražuolės atvykti į puotą ir už jo tekėti, tačiau Odetė buvo pasmerkta kiekvieną dieną virsti gulbę, tad ji negalėjo to padaryti. Išaušus rytui, Zigfridas liūdnai žvelgė į tolstančią nuostabiąją paukštę. Tuo pačiu metu pakilo ir juoda gulbė, slapta sekusi įsimylėjėlius. Ji nuskrido visko papasakoti Raganiui. Kitą dieną princas nugrimzdo į neviltį. Puotoje pasirodė juodai apsirengusi mergina. Ji buvo kaip du vandens lašai panaši į Odetę. Įsitikinęs ir nudžiugęs princas, kad tai jo mylimoji, puolė jai po kojų ir paprašė jos rankos. Bet tą pačią akimirką rūmai sudrebėjo. Pikto juoko. Zigfridas buvo apgautas. Mergina išties buvo juodoji gulbė, bet Raganiaus dukra. Įsiutęs nuo minties, kad išdavė savo vienintelę meilę, Zigfridas išsiuntė už kalnų, už jūrų Raganių ir taip sunaikino užkeikimą, įkalinusi Odetę. Įsimylėjėliai pagaliau galėjo susituokti ir mylėdami vienas kitą gyventi ilgai. Saldžių sapnų.